Noriu visus pasveikinti su gražiu Kaziuko švente, Kaziuko mugė. Na, šiandien mes esam atvykę iš Vilniaus, iš Lietuvos, didelė maža mūsų delegacija, būtent tautodailininkai, tautinio paveldo sertifikuoti meistrai. Ir norim pasidalinti savo patyrimus su Dubline gyvenančiais lietuviais. Laimutė Fedosejeva ir Odeta Bražėnienė šalia savo nuostabiai gražių karpinių mokys šito amato ir Dublino lietuvius, kurie turbūt neatsisakys ir išmoks šitaip gražiai karpyti. Albertas Bartašius yra iš Pasvalio, jis yra muzikos instrumentų meistras, taigi galima netgi pabandyti pagroti dūdmaišiu. O Stanislava Butkutė yra atvežus bent kelis šimtus tradicinių pirštinių, tradiciniais raštais, šiltų, gražių kojinių. Tai manoma, kad ir tikimės, kad mūsų lietuvaičiai Dubline jų nupirks taip pat. Ir mes grįšime pasidalinti gerybėmis, vieni išsivešim, kiti įsigysim. Na aišku, Kaziukas neįsivaizduojamas be Kazimiero verbų, be Kaziuko Vilniaus tradicinių verbų. Taigi daugybė įvairių formų mes jų šiandien atvežėm ir manom, kad kiekvieno pareiga išeiti iš Kaziuko mugės būtent su tradicinė verba.